Keičiam pakaitinimo žvakės, čia reikėjo, aišku, įsirbimo kolektorių nusiimti, kaip ir daugelį gamų. Taip, čia žodžiu, jau čia užsuktos visus. Čia guli. Viena nenorėjo atsisukti, per naktį palikau supurškęs ten tokiu barštų atlaisvinti, nu ten pitikiam ar kažkas tokio, ten gali būti. O vieną vakar nutraukiau, tai va, štai jinai. Tai žodžiu, po daug virinimų pavyko išsukti. Ir būkit geri, neverškit stipriai žvakių pakaitinimų. E39, sunkiai atsidarančios durelės, kai reikia daug pakelt, kad atsidarytų durelės. Pirmiausia, aišku, išsiimam spyną, kuri yra čia su trim varžtais, čiukšt. Tada išsiėmė tą spyną. Nu, aišku, atsikabinam dar prieš tai tą truselį. Ja visą susitepam, aš tai supurškiau su vazelinu, na, purškiamų tepalų ar kažkuo tai galima supurkšti ir svarbu, kad susiteptų, ne. Ir tada dar uždėjau tokią šaibukę, kadangi, na, per laiką yra vis tiek išsidėvėjimas kažkoks tais. Tai ten, vat, nežinau, ar jį matot, yra tokia šaibukė. Va toje vietoje. Tai tiesiog tą šaibukę įpjojau, taip įpjojau, kad persikištų per troselį, tada užmoviau ir tiesiog jisai dabar gaunasi troselis biškiai aukščiau. Ir labiau įtempia troselį, taip kad turėtų išspręsti šitą bėdą. Aišku, ir sutepus spyną būtų jau viskas buvę plius minus gerai, bet tą šaibukę, kai uždėjau, tai turėtų dabar labai smagiai atsidarinėti durelės. Tai žodžiu, liko viską surinkti. Toliau dar čia yra šitą, kad išimta. Jeigu spynelę, nu tą rankinėlę norim, tai tada šitas atsislenka šičia į tą pusę. Reikia pataikyti čia panašiai kaip ir E36 ir kaip daugelio gamų, gal visų net. Kai šitas tarpukas, kad būtų ties čia, kad įsitrauktų, taip sakant, rankinėlį. Tai žodžiu, bet dar yra vienas fiksatorius to geležiukų, nes jisai, kad neleistų šiaip savo paprastai atfiksuoti, tai per šitą skylę yra va tavo vieta. Yra tas žodžio apačia, turi pasikelti į viršų, palenkti reikia į viršų, kad atsifiksuotų. Ir tada tas geležiukas įsitrauks. Na, aišku, išsiėmus spyną viskas matosi žymiai aiškiau, bet jeigu nereikia spynos išminėti rankinėlę, tai galima ir taip. Tu tik pažiūrėk, lambas. Lambo bambu. Perrinkt variklį.